Taigi, tik visi su jumis sveikinuosi, aš Aidis, ir šiandien mes sutinkame vėl Fortnite, tik šį kartą aš darau spektėtinimą savo gameplay'us. Aš šitą žaidimą žaidžiau prieš kelias dienas ir aš jį laimėjau, bet tai žodžiu, visa priešistorija yra tokia, kad aš leidausi, norėjau tiesiog įsivykdyti misijas, todėl leidausi bet kur, nes man reikėjo nukirsti medžius, iškirsti mašinas, akmenis, ir kad gaučiau tokį skiną, tiksliau backblingą ir pikeksą. Tad aš gavau tik tais backblingą, nes pikekso nespėjau vykdyti, tai žodžiu, aš realiai visą mečą prakirtau medžius, turėjau full metsų, turėjau full akmenų ir sugebėjau kažkokiu būdu laimėti, tiesiog visą mečą farminamos, tai čia yra toks įdomus faktas. Tiesiog realiai net nebandžiau laimėti, pasiėmęs hoverboardą visą laiką važinėjau ir bandžiau tiesiog farminti kuo daugiau resursų ir tai pasisekė, kad sutikdavau pakeliai žmogų ir jį labai lengvai išeidavo nušauti. Tai žodžiu, ką aš realiai 15 minučių iš 20 minučių šito mečo veikiau, tai tiesiog kirtau medį, labai daug jo kirtau, tiesiog akmenį, medį ir panašiai. Kirtau dar medžio. Galau, kad šitie medžiai taip pat priskaita, nors jie yra labai išpuvę, galau, kad jie priskaita prie misijas, bet pasirodo ne, galau, labai lengvai aš tada misiją vykdysiu, nes jie labai greit nusikerta. Tada radau pampą netikėtai, turėjau jau tą kalašą ir pampą. Tai labai buvo geri ginklai man pradžiai. Tai žodžiu, net Fortnite'e su temo aš toliau vis tiek farminau materialus, nes man tiesiog misijai labai reikėjo. Ir nieko nekirpiu dėmesį jokių lūtą. Bet gavus progą nušau pirmą žmogų ir žodžiu, taip apsilūtinu visai neblogai. Tiesiog labai norėjau, kad manęs nieks čia neatrastų ir panašiai ir kad galėčiau laisvai pasifarminti. Tada kažkodėl sustojau AFK pabūti, nežinau dėl ko. Kažką dariau, bet neatsimenu ką, bet tiesiog AFK pabuvau. Nieks manęs nenušuovė, labai pasisekė, nors esu toks ryškus, bet nieks manęs nepamatė. Tai šia vieta aš išgirdu pirmosius šūvius kažkur toli, nu gerai, ne visai toli, bet visai arti. Tai galau dar kelis, paskirsiu akmenukus ir nuvarysiu pasižiūrėti, kas ten dedasi už kalno. Ir sutikau pirmąjį žmogelį, kurį taip lengvai sušaudžiu, nes jis net nežinojo, kas čia vyksta, kas čia dedasi. Tiesiog atsitūpęs jie kažkodėl, galvoja, kad aš jo net nemačiau. Bet jis man išmetė šildų viskių ginklų, žiaurį gerų skarą. Šiam esu labai dėkingas, kad jis man pradėjo prasimušti, kaip sakant. Gerai, tai gal esate šitokį maždaug video matę pas Fryderį kanale, nes tipo... Nu jo, čia iš tikrųjų ties pasakysiu, iš Fryderio šitą idėją pasiėmiau, jeigu dar žino, toks youtuberis buvo. Tai tiesiog man tokia idėja patiko, kodėlgi nepanaudojus jos, vis tiek niekas daugiau nedaro. Apart Fryderį, tai labai ačiū tau Fryderį, tu mane įkvėpiai, tiesiog esi mano įkvėpimas. Tai va, tiesiog panaudojau tokią idėją, kad tokį komentarį padaryti ant viršaus. Ir tada sutikau dar vieną žmogų, į kurį užskridau su hoverboardu. Bet šitas žmogus net nesiorientavo, ką jis daro, tiesiog pastatė ant piramidės didelę bazę, kurie net nežinojo, ką daro. Ir aš jį tiesiog labai lengvai nušoviau iš dviejų šūvių. Jis taip pat man išmetė dromganą, jeigu neklystu. Ir šitą pampą epic, kuris žiauriai man pravertė. Aš žinoma, vis tiek nesustojau kirsti medžių. Labai man reikėjo medžių, labai metų reikėjo. Ir jeigu neklystu, buvo likę keli medžiai, kad aš įvykdyčiau pilnai misiją. Arba aš jau galu ir buvau net įvykdęs. Ir tuo metu išgirdau, kad kažkas atskrido. Bet pasirodo, čia atskrido ne pas mane, pas kitą žmogų, tai aš galvoju, kodėlgi nepatikrinus. Ir tada sutikau žmogų šito medžio. Jam pataikiau, padariau šiam damage'o. Tada bandžiau bėgti, pušinti, neleisti jam atsihilinti ir panašiai. Tada jis čia tiesiog tupėjo krašiukę. Ir gavus taip, kad jisai už manęs nušoko ir aš vos nemiriau. Bet taip gavus, kad jis biškį klišais šaudė ir man pavyko išgyventi. Tada aš turėjau, žinoma, pasihilinti, nes jis man labai daug damage'o padarė ir man gyvybių ne per daugiausia tada liko. Gerai, pradėjęs zoną trauktis, turėjau skubiai įdėti zoną, pasidėjau jumpedą ir skridau bet kur, kur mane vėjas nešė. Žinoma, kažkoks žmogelis turėjo būtinai iš toliau vat pašaudyti, būtinai aš jį vat turėjau sutikti. Šito žmogelis labai užkniso mane, nes jis tiesiog kempino ir bandė snaipinti mane. Tiesiog galau biškį apšaudysiu, gal pavyks nusnaipinti kokį kartą, bet ne, jis tiesiog labai saugiai viską bandė darytis. Ta žmogus tiesiog, pažiūrėkit, statėsi kuo aukščiau, bet nieko nedarė. Net nesugebėjo kulkos normaliai iššauti.
kiekvienu kartu užsatinėjai atgal sienas ir tiesiog bandė snaipinti. Bet žinoma, mes buvom tik trys elikę, tai buvo dar vienas kažkur žmogus, kurio aš net nežinojau, tai tiesiog biškai buvau įsigandęs. Tai va sugalvojau ateiti pasimti oboliuko, biškai pasihylinti, bet ir tai atsihylinau ten gal 10 gyvybių. Tada magiškai kažkaip jo bazė visą sugriuvo ir gavosi taip, kad jis iš ten pabėgo ir pradėjo mane pušinti. Aš nukritau go damage'ą, bet bandžiau atsistoti, šaudyti jį. Tada jis nukrito, pataikiau jam šiek tiek ir beveik jis miršta šioje vietoje. Tada bandžiau prasėdytinti, bet nelabai gavosi. Ir jis realiai čia bus toj miręs nuo mano dramgano, nes dramganas yra žiauri OP, žinokit, žiauri OP dalykas. Ir šitas žmogelis tiesiog nuo manęs visą laiką realiai bėgo, slapstėsi, statysi. Aš tiesiog gražiai prasėditinau. Ir bandžiau nugriauti jį visą apačion. Tada gavus taip, kad aš vos neprasleidau headshotą, tai teko užstatyti ir bandyti iš kitos pusės šokt pas jį. Ir nušuojau aš jį gražiai. Tada išlindo šitas žmogelis, kuris yra nubas visiškas, bet aš tiesiog nesugebėjau jam headshotui lupti ir pas dar damage'ą gavau. Tiesiog žiūrėkit, kaip aš klišai šaudu, net nepataikau šitą žmogelį. O jis man legit nuėmė dar kokį 40 gyvybių, tai aš padėjau jumpad ir skridau kažkur kitur. Dar galau, kad man iš tiesų ore pašaus, bet nieko nepataikė. Gal vieną kulką ir pataikė, bet daugiau nieko. Gerai, iš vis iš tikrųjų nieko nepataikė. Ir tada aš čia jį labai lengvai, žinokit, pribaigiau. Nes tiesiog žmogelis visiškai nesiorientavo, ką daro. Netyčia net ant CS piramidį užstatė. Tada šitą ginklą pasidėjo ir jis čia miršta. Ir taip aš laimėjau žaidimą, vien tik tais farmindamas dėl misijos. Tai va, tikiuosi, kad jums patiko tokio tipo video. Būtinai paspausite laiką, jeigu nori daugiau tokių video. Ir kas nežinot, man Nemo Danas užkėlė netgi šimtinį tierą ant šito mano akaunto. Ir be to padoneitino starter packą, tai šitą skiną, lagūną, su backpacku ir taip toliau. Tai va, esu labai jam dėkingas, jis man šimtinį tierą užkėlė. Ir žodžiu, ačiū, kad žiūrėjo šitą video, būtinai paspausite laiką, kas dar to nepadarėte. Su jums buvo Šaidis ir pasimatysime kitame video. Iki kito karto, ate.